Sveiki visi, šiame video norėjau pakalbėti apie FMWorld Lietuva skatinimo programas. Būtent šios programos yra sukurtos jums, kad jūs galėtumėte papildomai prie to jau, ką jūs uždirbate būtent už savo darbą ir už savo komandą, dar gauti papildomus prizus, produktų, piniginius prizus ar net automobilius. Tai būtent šitas visas skatinimo programas jūs galite rasti prisijungę prie FMWorld Lietuva tinklalapio ir kairėje pusėje paspaudę ant skatinimo programos. Ir visos šios programos atsiras čia ir būtent paspaudę ant kiekvienos programos jūs galite pasižiūrėti detalų aprašymą tos programos. Tai pirma programa yra Sveiki atvykę į FM. Tai būtent šita programa yra būtent skirta naujiems FM World nariams, kurie prisijungia ir būtent per pirmas 14 dienų nuo registracijos jie gali pasinaudoti šio paskatinimu. Tai būtent čia jie gali įsigyti produktų ir sutaupyti labai nemažai pinigėlių. Būtent sutaupo 20 beveik 6 eurus. Tai kas įeina į tą naujoko rinkinį? Įeina 4 katalogai, rinkodaros planas, Aurilė kavos Irish Cream alta kava ir Aurilė raudonoji arbata. Įeina iš parfumerijos kvepalai moterims 30 ml hot kolekcija, kvapnusis vanduo vyrams 50 ml iš klasikinės kolekcijos, tualetinis vanduo mergaitėms 30 ml jaunimo kolekcija, kvapnusis prausimosi gelis, balzamas poskutimosi, druska voniai, drekinamasis veido kremas, natūralus lūpų balzamas ir raminantis gaivus gelis pėdams. Iš makiažo mes turim blakstienų tušas Phenomenal ir akių pieštukas Decadence Black. Ir iš namų produktų linijos šiame rinkinyje turime vamzdžių granulės ir taip pat turime akmens ir rūdžių šalinimo gelį, turime skalbimo skystį spalvotiems audiniams, indų ploviklį, itin stipraus poveikio riebalų valiklį, sojų vaško aromatinę žvakę, purkštuvą ir dozatorių. Taip, reiškia, visas šitas rinkinys kainuoja 87 eurus ir jisai duoda iš karto 300 taškų. Tai būtent naujam žmogui labai labai gera programa, kadangi jisai užsakydamas naujoko rinkinį iš karto gauna pačius perkamiausius produktus, moka mažiau, o taškų gauna 100% kiek priklauso, iš karto pasiekia pirmąjį efektyvumo lygį, reiškia trečiąjį procentą, nes padarė 300 taškų. Reiškia, iš karto jau jisai pradėjo savo karjerą su FMWorld. Ir tokiu būdu jo narystė iš karto pratesima yra vieniems metams. Reiškia, net jeigu tas žmogus nieko nenupirktų ateinančius 12 mėnesių, jisai jau bus narys būtent. Kaip skaičiuojamos tos 14 dienų, jos skaičiuojamos įskaitant būtent pirmą dieną. Reiškia, jeigu užsiregistravo penktą dieną, tai penkta diena yra viena iš tų 14 dienų. Reiškia, tokiu būdu 2 savaitės žmogus turi įsigyti tos produktus. Tai būtinai, būtent kai užregistruojate naują narį, papasakokite jam apie šį paskatinimą, kad jis pasinaudotų, nes būtent po tų 14 dienų jau juo pasinaudoti nebegalima. Reiškia, tik tai tas 14 dienų naujas žmogus gali pasinaudoti. Tvarkoj. Antra programa yra gera pradžia. Tai būtent šita programa irgi yra naujiems FMWorld Lietuva verslo partneriams. Ir būtent čia yra 3 etapai šiame paskatinime. Tai pirmas etapas, jeigu žmogus per pirmąjį narystės mėnesį padarys užsakymų, kurių bendra vertė bus ne mažiau kaip 200 taškų, jisai gauna galimybę įsigyti vieną klasikinės kolekcijos kvepalų buteliuką būtent su 50% nuolaida, vyriška arba moteriška. Taip? Antras etapas, jeigu žmogus per antrą mėnesį padaro bendruoju užsakymų suma yra daugiau nei 300 taškų, tada gauna būtent produktų rinkinį, vertą 17,54 eurų, gali jį įsigyti tik už 1,50 eurų. Taip, reiškia, sutaupo 16 eurų. Tokiu būdu, tai jeigu tos produktus nusprendžia parduoti, reiškia, gavo 16 eurų daugiau pelno. Na ir trečias etapas, jeigu jūsų naujasis narys per trečiąjį narystės mėnesį padaro užsakymų daugiau, ne mažiau kaip už 400 taškų, gauna galimybę vėlgi įsigyti produktų rinkinį vertą 20,90 eurų tik už 3 eurus. Reiškia, vėlgi sutaupo beveik 18 eurų. Ir tokiu būdu, jeigu nusprendžia tos produktus parduoti, reiškia, gavo 18 eurų papildomo pelno. Taip? Tai vėlgi labai labai nebloga neblogas paskatinimas naujiems žmonėms, tai vėlgi, jeigu naujos komandos narys susiregistruoja, būtinai jam praneškite apie šitą paskatinimą. Ir čia galite smulkiau pasiskaityti visas sąlygas ir panašiai. Ir čia matote būtent
Pirmas etapas, antras etapas ir trečias etapas. Ką reikia padaryti, kad kvalifikuoti, reiškia 200 taškų, 300 taškų, 400 taškų, reiškia pirmą, antrą, trečią mėnesį. Ir ką gauname už tai, už kokią kainą galima įsigyti, reiškia labai labai gerai sutaupome pinigų. Tvarko, trečias, rekomenduok ir skatink. Tai taip būtent yra programa, būtent kur galite jūs gauti papildomą bonusą, reiškia komisinių 30 eurų. Tai kaip tai galima padaryti? Reiškia, visų pirma, surandame naują verslo partnerį, kuris pasirašo į mūsų komandą ir padedame, paskatiname, išmokiname tą žmogų, kaip per pirmąjį pusmetį surinkti 1800 asmeninių taškų. Reiškia, per 6 mėnesius bendroji sumoji užsakymų, kad padarytų 1800 taškų. Tai? Ir tokiu būdu jūs tada gaunate 30 eurų būtent paskatinimą iš kompanijos kaip atlygį už tai, kad jūs būtent radote verslo partnerį ir jį teisingai išmokinote. Nes jeigu tas žmogus kiekvieną mėnesį tvarkingai daro taškus, reiškia, jisai pats užsidirba pinigus ir reiškia, jūs teisingai jį išmokinote ir jūs tuo pačiu gaunate paskatinimą iš kompanijos. Toliau, 10 metų, 10 premijų. Tai yra vėlgi programa verslo partneriams nuo 0, tik tai pasirašyšiu, iki 21%. Reiškia, jeigu būtent žmogus pasiekia 6% lygį, 9%, 12%, 15%, 18% ir 21%, jisai gauna papildomą premiją. Būtent tai yra 10 metinių proga, 10 mėnesių jums dovanoja FM papildomą premiją. Reiškia, jeigu jūs pasiekite 6%, gaunate papildomą premiją 5 eurai. 9% 10 eurų, 12% 15 eurų, 15% 30 eurų, 18% 50 eurų ir 21% 70 eurų. Taip? Na ir reiškia, kiekvieną mėnesį, kai jūs pasiekite tą lygį, jūs vis gaunate būtent tą papildomą premiją. Taip, tai kaip čia matot, yra keletas pavyzdžių, pavyzdžiui, sausį 3%, vasarį 6%, kova 3%, balandį 6%. Ir tokiu būdu matote, kaip tas žmogeliukas gauna būtent tą papildomą premiją kiekvieną mėnesį, kaip padaro tą lygį. Ir būtent tokiu būdu, kuo aukštesnis lygis pasiektas ir kuo daugiau mėnesių mes jį padarom, tuo daugiau būtent surinkame tų papildomų bonusų. Taip? Tvarkoj. Sekanti geriausias mėnesio verslo partneris pardavėjas. Taip? Tai būtent šita paskatinimo programa yra būtent skirta tiems, kas daro daug asmeninių taškų, taip, kas daug suprekiauja produktų. Tai būtent 5 verslo partneriai surinkę per mėnesį daugiausiai asmeninių taškų yra apdovanojami specialiais FM World daiktiniais prizais. Konkurso rezultatai yra skelbiami kiekvieno mėnesio pradžioje, nuorodoje aktualijos, būtent prisijungus prie FM World Lietuva tinklalapio, jūs iškart matysite aktualijas ir tenai bus skelbiama būtent tie laimėtojai. Taip, tvarko. Sekantis, tapk lyderiu. Taip, tai čia būtent orchidėjų klubas, jeigu jums tai atrodo nepasiekiama, tai yra netiesa. Tai būtent prisijung prie FM World Lietuva lyderių. Ir tokiu būdu jūs galite gauti papildomą, būtent vėlgi paskatinimą, pasiekdami nuo 21% ir aukštyn lipdami. Tai aiškis, jeigu jūs pasiekite 21% efektyvumo lygį auksinę magnoliją, iki gruodžio 31 dienos jums FM World Lietuva įteikia dovanų čekį vertą 150 eurų. Jeigu jūs pasiekite perlinės orchidėjos lygį iki gruodžio 31, tai jums būtent FM World įteikia 5 dienų kelialapį į sanatoriją Druskininkuose. Jeigu pasiekite purpurinės orchidėjos lygį, gaunate iš FM World Lietuva nešiojamą kompiuterį, kuris jums padės pasiekti dar geresnių rezultatų versle. Ir jeigu pasiekite deimantinės orchidėjos lygį, jūs gaunate kelionę būtent iki 870 eurų vertės. Ir galiausiai, jeigu jūs pasiekite deimantinės orchidėjos lygį, jūs būtent gaunate kelionę 2 savaitei į užsienio kurortą. Tai vėlgi puiki akcija, puikus paskatinimas ir tikrai rekomenduočiau jums pasinaudoti juo. Tvarkoj, žiūrim toliau. 13. Atlyginimas orchidėjoms. Ką tai reiškia? Tai yra skatinimo programa perlinėms, purpurinėms ir auksinėms orchidėjas ir būtent už lygio išlaikymą. Vėlgi, jeigu jūs statote stabilų, stiprų biznį ir išlaikote būtent perlinės, purpurinės arba auksinės orchidėjos lygį 11 kartų per metus, jūs gaunate gale metų
13 atlyginimą. Taip, reiškia, 12 mėnesių jums sumokėjo atlyginimą ir dar gaunat vieną papildomą 13 atlyginimą gale metų už tai, kad jūs statote stabilų biznį ir išlaikote lygį. Tvarko, toliau pirmin su Kia. Vėlgi, jeigu jūs tampate lyderiu ir pastatote struktūras iki 21% arba aukštesnio lygio, jūs gaunate automobiliui bonusą. Taip, reiškia, tai yra skatinimo programa minimum auksinės magnolijos, reiškia 21% ir aukštesniems lyderiams. Reiškia, tokiu būdu jūs įsigijate Kia išperkamosios nuomos būdu ir kompanija moka jūsų mėnesinės įmokas. Taip, jeigu mažiausiai du kartus pasiekėte auksinės magnolijos efektyvumo lygį ir kiekvieną iš tų mėnesių įvykdėte visas sąlygas, kurias galite pasiskaityti, turite galimybę, nemokėdamas jokių papildomų įmokų, 3-4 metus iš eilės gauti komisinius Kia ženklo automobilių išperkamosios nuomos įmokoms. Tokiu būdu jūs važinėjate su nauju telaičio automobiliu ir jums nieko nereikia už jį mokėti. Tai būtent lyderiai pasiekia auksinės magnolijos 21% lygį, gauna galimybę įsigyti automobilį Kia Picanto, perlinės orchidėjos lygį pasiekius Kia Rio, purpurinės orchidėjos lygį pasiekus Kia Ceed, auksinės orchidėjos lygį pasiekus Kia Optima ir deimantinės orchidėjos lygį pasiekus jūs gausite individualų pasiūlymą. Taip, galėsite įsigyti dar geresnį automobilį. Taip, tvarko ir visas sąlygas vėlgi galite čia persiskaityti. Tvarko, toliau turime Welcome Home. Tai yra būtent programa iš FM World, ne iš FM Lietuva, o iš FM World, reiškia šita programa galioja visam pasauliui. Ir tai yra programa būtent skatinanti jūs statyti vėlgi struktūrą plačiai, reiškia bent jau 6 kojomis, taip, reiškia į plotį, keliomis grupėmis rašytis, ne vieną, dvi grupės statyti, o bent jau 6 grupės statyti po savimi, taip. Tai, būtent ką mes gauname už tai. Būtent jeigu jūs pasiekite 21% lygį, arba perlinė orchidėja, arba purpurinė, ir būtent jūsų yra minimum 6 atšakos, kurioje kiekvienoje atšakoje yra bent jau po 5000 taškų, jūs padarote, aišku, 100 asmeninių taškų, jūs gaunate super bonusą 500 eurų. Ir tai yra ne vieną kartą, o kiekvieną mėnesį. Reiškia, jeigu jūs pasiekite 21% ir pas jūs yra 6 atšakos ar tos vadinamos 6 kojos, reiškia, sakykime, po jumis yra 6 žmonės parašyti, kurie kiekvienas padaro 5000 taškų su savo komanda, jūs gausite 500 eurų bonusą kiekvieną mėnesį. Reiškia, per metus laiko galite gauti papildomai 6000 eurų iš kompanijos vien už tai, kad jūs teisingai statote savo biznį. Ne vieną, dviem atšakom, o plačiai, 6 ar daugiau atšakų. Taip? Tokiu būdu jūs uždirbsite daugiau pinigų. Sekanti paskatinimas yra papildomi verslo partnerių numeriai. Būtent kai jūs susiregistruojate FM, jūs gaunate savo ID numerį. Tai yra jūsų pagrindinis ID numeris. Bet, kai jūs pasiekite aukštesnius lygius Magnolijos programoje ir Orchidėjų klube, jūs gaunate papildomus ID numerius, jeigu jūs norite jų. Ir tokiu būdu jūs galite tą papildomą ID numerį pasirašyti po savimi, kaip naują žmogų, ir po tuo numeriu toliau statyti komandą. Ir tokiu būdu tada gale mėnesių jūs jau gaunate ne vieną atlyginimą už savo pagrindinį ID numerį, bet jūs gaunate atlyginimą už pagrindinį savo ID numerį ir už visus papildomus ID numerius, po kuriais jūs taip pat pastatėte komandą ir būtent už kurios taip pat gaunate bonusus. Taip, tokiu būdu jūs galite vėlgi daugiau uždirbti ir daugiau pasiekti su FM kompanija. Reiškia, pasiekus 9% efektyvumo lygį, jūs gaunate vieną numerį, 12% dar vieną, 15% dar vieną, 18% dar vieną, 21% dar vieną, už perlinę dar vieną, už purpurinę orchidėją dar vieną, už auksinę orchidėją dar 2 ir už deimantinę orchidėją dar 3. Taip, tai bendroji sumoje, kiek mes čia turim, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, iki 12 papildomų ID numerių galite gauti iš kompanijos, juos visus pasirašyti kažkur savo komandoje, po jais statyti komandas ir struktūras ir tokiu būdu gale mėnesio gauti už 12 ID numerių atlyginimą, taip? Kur kas geriau negu gauti už vieną, taip? Tokiu būdu vėlgi jums duoda galimybę kompanija uždirbti daugiau ir statyti struktūras būtent efektyviau. Na ir paskutinė, dovana naujiems verslo partneriams 10 FM World metinių proga. Vėlgi, būtent šiais metais
visi tie, kas prisijungia prie mūsų kompanijos ir padaro užsakymą bent jau už 100 taškų, kas yra apie 35 eurai vertės, gaunate klasikinių kvepalų buteliuką nemokamai, taip, kas yra vertė yra 12 eurų. Tai reiškia, jeigu jūs parduosite tą buteliuką, jisai uždirbs jums 12 eurų, taip. Tokiu būdu, būtent padarę užsakymą, nepamirškite užsisakyti savo nemokamą buteliuką. Buteliukas, aišku, gaunate tik vieną. Reiškia, ne kiekvieną kartą užsakydami už 100 taškų gausite buteliuką, bet pirmą kartą užsakę užsakymą už 100 taškų gausite vieną buteliuką dovanų. Taip? Tai būtent tiek šiandien apie būtent skatinimo programą su FM World Lietuva. Tikiuosi, kad jums šitas video buvo naudingas. Galite jį pasidalinti su savo komandos nariais ir panašiai. Ir linkiu jums kuo didžiausios sėkmės mūsų versle.